aš tai labai gerai prisimenu kažkaip tai, nes kaip tik tuo metu susikūrinėjo Lettersai apie 2008-us ir kaip tik tuo metu buvo išėjęs tas Antidaus pirmas albumas, mano mėgstamiausias. Ir aš parodžiau Jonui, gitaristui, mūsų pirmajam. Ir jis kažkaip labai, labai užsikabino ir tai buvo gal viena tas albumas, kuris išsuko Without Letters. Dėl to labai gerai prisimenu, kad tai buvo 2008-ieji. Ai, iš tiesų aš pamenu, kad buvo klasiokas, mano, irgi panašios muzikos klausė, nurodė šią grupę, aš taip paklausiau, neužkabino, bet atėjęs kažkaip daugiau įsigilinę tą sceną, gal atėjęs į grupę. Jo, jo. Nes jau tada buvom kažkaip užsi... Kai tu pradėjai, ta prasme, kai tu pas mus ateit 2008 ten žiemą, ne? Tai mes jau ten buvom visai užkabliavę klausus pas savo tam skambesį visą. Paveikė pradžioj ypač, nes mums tuo metu kažkaip rūpėjo ta indie scena. Ir bet kartu norėjosi groti labiau elektroninę, jau tada, man atrodo, tokią šokinę muziką. Ir Falsai buvo turbūt tuo metu viena iš tokių mainstreaminių grupių, kurie keletą dalykų, kurie mums tuo metu labai patiko, miksavo. Tai yra tokį math rockišką pop, tokį šiek tiek laužytą skambesį iš battle'ų. Jie buvo gerai pasiėmę. Tada disco punkinius beatus ir gana greita tokia aršia energija. Tai mums tas kažkaip patiko ir mes kažkaip pasiėmėm daug iš to pradžioj. Mėgstamiausia daina, dabar tai būtų sunku išsirinkti. Klausiau gal Falsų, kai buvo tas etapas, turbūt tam tikrais momentais būdavo viena kita ryškesnė. Taip pat ir Red Sox Pudgy. Iš pirmojo albumo. Mm-hmm. Red Sox Pudgy, Two Steps Twice. Net iš prieš albumo buvo gerų Hammeris, Mathletics. Tada French Open iš pirmo albumo. Ir po to antram albume irgi tokių, ten jau tokių galbūt labiau nušlifuotų, bet irgi gerų Total Life Forever. Miami geras pop kūrinėlis, jo. Buvom pirmoji eilėj Heineken Openerėje prieš jau 7 metus. Tai buvo 2010 metai ir patekom kažkaip mes tą pirmą eilę, dar po to buvom užfiksuoti, ten buvo žiaurus lietus. Jo, įsimintinas koncertas tuo metu buvo vienas iš paauglystės hitų. Tikėčiausi koncerto, koks buvo prieš maždaug 5.8 metus. Tai yra, jo, energingas, piktas ir šiek tiek nenuspėjamas, norėtųsi, kad būtų.